Gerbėmiai žiūrovai, didžioji palangiškų dalis gyvena daugiabučiuose namuose. Todėl aš manau, kad būtent šiai gyventojų daliai ir aktualu, kokie mokesčiai bus artimiausiu metu netolimoje ateityje, kaip ir už ką, kiek reikės mokėti. Taigi šią aktualią temą, šiais klausimais, kaip tik šį kartą mes ir kalbėsimės su Palangos miesto tarybos nariu, Nuosaikiųjų konservatorių sąjungos Palangos skyriaus pirmininku gerbiamu Eugeniju Čilinsku. Na ir ponas Eugenijus yra paruošęs Palangos daugiabučių gyvenamųjų namų priežiūros sistemos reorganizacijos programą. Būtent apie šią programą mes šioje laidoje ir norim kuo daugiau pakalbėti. Taigi, gerbiamas Eugenijau, pristatykit, kas tai per programa, ką gyventojai artimiausiu metu galbūt pajus naujo, jeigu pavyks viską padaryti. Atsiradus naujam civiliniam kodeksui, daugiabučiai namai daugumoje Lietuvos miestų tapo už kaip įstatymo ribų. Kadangi civiliniam kodekse yra numatyta, kad daugiabučiais namų valdymas turi būti vykdomas arba įkuriant namo bendriją, arba sudaryta bendrosios veiklos nusavybės priežiūrai jungtinės veiklos sutartis. Jeigu daugiabučiam name, kaip tankiai būna ir Palangoje matosi, šitas procesas sunkiai vyksta, tai tada turi būti skiriamas administratorius, kurį parenka savivaldybė. O atsiprašau, administratorius reiškia tai iš to namo gyventojų ar? Ne, administratorius, jis administruoja visus renkamus mokesčius. Jis rūpinasi, kad būtų tiekiamas šiltas vanduo, kad būtų aplinka tvarkoma, kad būtų surenkama už šiukšlių išvežimą. Visą panašią sistemą, katра liktai dabar dirba būtų ūkis, kuris dabar renka lėšas, pats jas administruoja ir žmonės neturi tikslios informacijos, už ką sumoka, kodėl moka. Tai reiškia, administratorius turėtų būti kaip atskiras organas, kurį reiškia, tiesiog įsteigia savivaldybė, šitaip? Taip, jis turi būti parenkamas konkurso būdu, tai gali būti kokia viešoji įstaiga, individuali įmonė, UABas, kuris turi visas licenzijas tiems darbams atlikti. Na ir būtent, o daugiabučių namų bendrijos, kurios jau yra sukurtos? Kurios sukurtos, jos, taip aš suprantu, geriau ir gyvena, kadangi jos pačios tvarkosi savo finansus ir prižiūri savo bendrą naudojimą plotą. Pasirenka ir šildymo būdą, ir tvarko savo aplinką. O daugumoje dabar, aš nežinau tikslių skaičių, man atrodo, kokie 98 būtai tikrai ir neturi, nėra įkurtų. 98 namai turbūt. Namai, teisingai, namai nėra įkūrę bendrijų. Na ir toliau, pagal jūsų programą, ką jūs dar numatot čia? Įsivaizduokim dabar namas, kuriame nėra įkurta bendrija. Jeigu įsikuria bendrija, reikėtų gal pirmai išaiškinti bendrija, kas tai yra. Bendrija tai visuotinis susirinkimas, išrenkamas pirmininkas, buhalterė, apsisprendžia, kokius pinigus renka, kaip deda, kaip moka mokesčius, kokius renka išlaikymui savo administracijos, už šilumą, už vandenį ir už šiukšlės, išvežimą šiukšlių. Visi moka, kaip mokėja atskirai, yra nustatyta tvarka. Daugiabučių namo bendrijas turi tokį privalumą, kad jie galės naudotis daugiabučių namų savininkų bendrijų rėmimų fondu. Bus įkurtas fondas, į kurį bus kaupiamos lėšos, tai ir savivaldybės iniciatyva,
taip pat bus kūriamos įvairios programos, kad patekti į Europos struktūrinius fondus. Tai daugiabučiam name, kur yra bendrija, ji turės pirmenybę į to fondo paramą. O kas tą rėmimo fondą patį kurs savivaldybė? Pati savivaldybė įkurs ir kada jau atsiranda bendrija ir atsakingas asmuo, kad tas tai bendrijai vadovauja, ir bus galim patekti į programą renovacijos langų, apšiltinimo ar stogų remonto. Aš bandžiau aiškintis, ar tokius įmanomos programos kurti ir jas patekti. Kiek girdėjom, jau Vilnius yra patekęs dėl šilumos tinklų renovacijas. Jie iš Pasaulinio banko gavo tam fondui paremti pinigų, o yra pažadai, kad ir daromos jau programos ruošiamos, kad iš Europos struktūrinių fondų bus remiamas šita programa. Gerai, o kas būtų naudingiau? Dabar mes kalbėjom, kad jeigu ne bendrijas, yra bendrijų, bet yra dar 98 namai, kurie neturi bendrijų, bet jie gali, reiškia, tuos namus gali administruoti specialiai, reiškia, savivaldybės paskirtas kažkoks tai administravimo organas. Administratorius, tai administratorius, taip. Jeigu administratorius paskirtas, tai vadinasi bendrijos ten nėra. Ten nėra, taip. Ten nėra. Ir tokiu atveju per fondą jau jie negali naudotis fondo, reiškia, parama. Bendrijų rėmimo fondo parama. Taip išeina. Negalėčiau pasakyti visiškai, kad ne, bet tai ir bus sunkiau. Bendrija vis dėlto turės pirmenybę. Ir aš manau, kad atsiras kažkokia tai organizacija, kuri bandys suburti gyventojus į bendrijas, padės joms kurtis, kadangi padėti tai bendrijai ir bendriją valdyti. Aš įsivaizduoju, pavyzdžiui, kokia bendrijų, daugiabučių namų bendrijų asociacija ar kokia viešoji įstaiga to darbo imtųsi, tai išlaidos sumažėja bendrijos valdymui, jie sueina į didesnį vienetą, ne kaip į vieną daugiabučių bendriją. Gali, pavyzdžiui, ir 3 namai sukurti vieną daugiabučių namų bendriją, jeigu jie kažkokį tai būdų ten ir patogiau, ar privažiavimą vieną turi, ar įvažiavimą, ar jų plotai kažkaip tai bendri yra. Kiekvienu atveju tas yra žiūrima atskirai, kažkaip tai reikėtų žiūrėti. Tai dabar pagal jūsų projektą, aišku, čia jūs turite labai daug, matau, yra prirašyta tam projekte, pakomentuotume turbūt ir plačiau. Bet sakykime, kiek, jeigu taip užbėgant vėl įvykiams už akių pagal tą projektą, kiek įmanoma tos įvykius pagreitinti, bent jau teoriškai, kada tai įmanoma, kad tas projektas jūsų paruoštas jau reikia tvirtinti, kaip suprantu, savivaldybėje, taip? Tai bus administratoriaus nuostatai patvirtinti, jo parinkimo administratoriaus tvarka, o kad tas viskas turi įvykti iki 2004, jau daugiabučių namai turi apsispręsti, iki 2004 metų gruodžio mėnesį, kadangi ir šilumos įstatymus numato, kad visi šilumos mazgai atitenka, iškart pradeda automatiškai šilumos tiekėjų, tai yra Litesko. Aš neįsivaizduoju, kokia bus konfrontacija tarp butų ūkio ir Litesko, kadangi juridiškai klausimai labai painus gaunasi. Sutarčių tikrų nėra, mažai, bent jau tikrai mažai yra. Su kuom? Su paslaugos tiekėjais. Visos netitinka naujų daugiabučių namų priežiūros taisyklių ir tai sudaro tokią juridinę problemą gaunasi. Gyventojams sunku dabar, jeigu reikia gyventojų ieškoti teisybės, kad pas jį ar kažkas nors nešyla ar vanduo blogai bliega, jam, kada nėra sutarčių, nėra net ką apskūsti net kartais. Mhm. Jis tikėjo konkretaus dabar šiuo atveju negali net apskūsti. Yra toks pasimetimas, jam sąskaita ateina, jis ją turi mokėti, o jeigu jam kažkas yra negerai, jam sunku tą apskūsti. Na, bet bent jau kol kas žmonės žino, kam mokėti, turbūt tas sąskaitas. Tik tai tiek, kad žino, kam mokėti. Sakykit, o gali būti ir toks dalykas, kad viso namo gyventojai sutinka steigti bendriją ir jie įkuria, na, išskyrus vieną, pavyzdžiui, vieną arba 2 ten kaimynus.
Ir ką patartumėt tokiu atveju tiems kaimynams, kurie, na, tiesiog dėl vienokių ar kitokių priežasčių nesutinka, reiškia, tapti bendrijos nariais, to namo bendrijos nariais? Jis gali ir nebūti bendrijos nariu, bet yra daugiabučių namų įstatymas, daugumos nuspręstas, kaip ten klausimai nuspręsti daugumos, apsisprendimas daugumos ir vis tiek jis turi vykdyti. Tai yra, ką apsispręsti. Jis nori, nenori, reiškia? Ką bendrija apsispręs, jis tą turės, kadangi yra dauguma nusprendė ir jis privalo vykdyti. Tai Jis gali būti ir nebūti, bet jis mokesčius mokės visus, kas privalomus, kadangi privalomus. O jeigu atvirkštinis variantas, jeigu, sakykime, aš čia teoriškai kalbu, galbūt taip ir nebus niekada, bet ką gali žinot, jeigu, pavyzdžiui, 1-2 kaimynai nori tik tai bendrijos steigti, ten, 3 gal ar 4, o visi kiti dauguma nenori. Tai tada ateina administratorius. Jeigu bendrijos neįsteigta, ateina administratorius ir jis, vadovaudamas visais įstatymais, administruoja. Gaunas lygiai tas pats, bendrija per prievartą vis tiek reikės vykdyti tai, ką nusprendė dauguma. Administratorius apklausė visų, apklausė ir nustatyta tvarka, ar jums to reikia, ar jums to nereikia, ir vis tiek bus. Tai reiškia, aš taip suprantu, kad jeigu ten 2-3, aišku, 4, gal 5 būtų šiuo atveju logiškiausia, jeigu norėtų įsteigti bendriją, kiti ne. Tačiau tokiu atveju bendrijos įsteigti kaip ir negalėtų, nes matyt, aš taip suprantu, kad ir įstatymas gal to nenumato netgi, ar ne? Nes jeigu pusė namo bus bendrijos nariai, pusė ne, tai irgi kažkas tai negerai. Ir jeigu šiuo atveju dirba administratorius, tai reiškia bendrijos ir nereikia tam namui, jeigu ten nesusitarė kaimynai. Jeigu bendrija susiorganizuoja vienam įėjime, jie turi bendrą reikalą ir puikiausiai jie gali. Šit kaip. Reiškia, vienam įėjime būtent gali. Jeigu jie nori geriau gyventi negu kitas įėjimas. Aš manau, kad kiti jiems taip pat prisijungs. Kaip kartais būna, žinot, pusė namo nudažytas vienaip, pusė kitaip. Taip čia irgi. Na, gerai, gerbiamas Eugenijau, mes tikrai kalbam pakankamai įdomią ir aktualią temą gyventojams. Ir sakykit, vienas klausimas man toks, reiškia, kyla. O kodėl jūs, kodėl ne kitas tarybos narys, o kodėl būtent jūs paruošėt šį, na, pakankamai galbūt ir perspektyvų projektą? Tas projektas turėjo būti paruoštas ir jau tie priimti nuostatai, patvirtinti gal prieš metus, bet praktiškai aš jau buvau paruošęs anksčiau, bet tada dirbau dar butų ūkyje, bet kažkaip tai nereikėjo matyti Palangą jo, o dabar, kadangi esu tarybos narys, jau turiu taip pilną teisę, bet kokį projektą, bet kada pateikti, tai ir pateikiau, kadangi matau, kad tikrai Palangai jis reikalingas ir nesinorėtų, kad Palanga atsiliktų nuo visos Lietuvos tokios svarbiuose reikaluose ir kad sugebėtume mes paimti tos ES pinigus, katros tikrai sugebės tie, kad jie pirmieji laimės, tie, kad jie pirmieji jos paims. Na, kita vertus turbūt ir dar dėl to sugebėjot, kadangi vis tiek esat, na, šeimininkas, ūkininkas, ne ūkininkas, kaip čia pasakyti dabar pratingai, na, vis dėlto dirbat butų ūkyje, taigi miesto sistemą žinot, ar ne? Ir žinot visas tas planybės, trūkumus ir visą kitą. Taip, dirbau butų ūkyje, tai miesto ūkio verslo skyriaus vedėjų, tai miestą praktiškai tikrai žinau. Gerai visas problemas mieste kokios. O ką iš viso dabar tuo pačiu irgi kaip tarybos narys, galbūt šiek tiek kita linkme, kita tema, bet vis tiek aktualia irgi miesto tema. Ką jūs matot, kokią perspektyvą Palangai, infrastruktūros, reiškia, atžvilgiu, sakykime, infrastruktūros srityje? Galbūt ES taipogi kažkiek tai padės, na, daugiau gatvių išasfaltuosim, ten dar kažką tai. Tai čia yra tokie gatvės, tai jau čia nori, nenori, jas turės susitvarkyti ir jos yra tvarkomos. Palei finansinės galimybės jos gal vis laiką gal gerės, bet to infrastruktūrą, šitą spaudimą mes tiesiog jaučiame iš verslo žmonių, iš architektų, iš kitur atvažiuojančių. Ką jie norėtų matyti Palangoje. O jie nori matyti europietišką kurortą. Taip, europietišką kurortą ir viešbučiai statosi vis gražesni, šiuolaikiškesni ir paslaugos gerėja. Tas pastebimai matosi. Naujas viešbutis Medūza tokioje vietoje atsiradęs ten
tapo gan populiarus ir Palanga viešbutis atsirado, irgi jau tokia geroj vietoje tikrai. Na ir vėl, neseniai buvo pristatytas. ir vėl aš ne į temą turbūt čia paklausiu, bet vis tiek girdėjau, kad Lietuvoje plinta kaimo turizmas tiesiog žaibiškų greičių ir ten dauguma pradėjo važiuoti į kaimus poilsiauti ir štai šiemet Palanga dėl to mažiau sulaukia poilsiautojų. Ar tiesiog čia galbūt reikėtų ir dar kažko, tai ne tik tai infrastruktūros geros, galbūt paslaugų kažkokių tai Palangai, kad žmonės rastų kažką tai poilsiauti, kažko tai naujesnio ir galbūt ne tik per vasarą, ten 1, 2, 3 mėnesius, bet ir ilgesniam laikui. Kaip apskritai žiūri miesto valdžiai tuos dalykus? Paslaugų kokybę reikia gerinti ir pramogų. O dar jūs manote, kad paslaugų kokybė nėra dar normali pas mus Palangoje? Netitinka kainos, kiek aš. Per aukštas? Man atrodo, kainos yra aukštesnės negu paslaugos kokybė. Žmonėms ir Basanavičiaus gatvėje, kaip yra ten padaryta, kaip buvo ten tie pasilinksminimai vaikams ir visiems kitiems. Tai nei vietos nėra ir sąlygos yra tokios. Dėl to, kad visi drauge, daug aplinkui žmonių, dėl to toks kaip bandos jausmas galim sireikšti, tada įdomumas gaunasi. Na, kągi, aš manau, kad turbūt pagrindiniais aktualiausiais klausimais šiaip ar taip daugiau ar mažiau jau išsikalbėjom. Aš dėkoju gerbiamam Eugenijui Čilinskui už dalyvavimą šioje laidoje. Aš manau, kad mes dar susitiksime aktualiais klausimais, kalbėsimės ne kartą. Tačiau dar prieš baigdami norėčiau pasakyti, tiesiog, kad primintumėt žiūrovams galbūt savo telefoną ar mobilų telefoną ar darbo, kad jeigu būtų vienokia ar kitokia problema žmogui, vienoks ar kitoks klausimas, ko galbūt žmogus negirdėjo šioje laidoje, kad jeigu jūsų norėtų paklausti, kaip jūs surastų? Mano telefonas yra 8. O mano darbovietė yra UAB Palangos šilumos tinklai. Jeigu man reikalinga rasti ar pasikonsultuoti, aš niekada neatsisakau padėti žmonėms. Ne tik tai šilumos klausimais, bet ir kitais klausimais, ir bendrijų kūrimo klausimais tikrai galiu patarti ir turiu literatūros, paruošęs viską turiu. Prašom kreiptis.